Sveiki draugai, su jumis Haroldas, Kripto mokymų centras. Šiandieną sekmadienis, birželio 8 diena ir darome dienos analizę. Taip, turbūt jau matėte mano video atsakymas į pokalbį apie mūsų vienam iš chatų, tai yra vienam iš kitų kripto bendruomenių. Tai tą video nusprendėm palikti atskirai ir dabar darom atskirą video, tiesiog šiandienos dienos analizę, kad nesimaišytų. Tai sekmadienis, marketas, kaip ir toliau pušina į viršų, tai labai gerai, tai ką aš norėčiau matyti. Žiūrėsim, kur sustos, dabar yra main 4 leveliai, kur marketas realiai galėtų rasti resistance ir apsisukti. Tai visi šitie highs, visuose šituose highs turėtų būti neblogai liquidity ir neblogai trading activity. Realiai, kadangi tai savaitgalis, per daug nebūčiau užtikrintas į šitą visą judesį, tai tarkim, čia turim savaitgalinį low ir dabar kol kas esam padarę savaitgalinį high. Tai, o šiaip, iš mano praktikos savaitgalinį tiek low, tiek high dažniausiai būna paliesti kitą savaitę. Tai, jeigu marketas bus ypač bullish, gal šitas low ir nebus paliestas dar kurį laiką, gal net porą savaičių. Gal bus kažkas tokio ir gal tik tais kitą savaitę, va taip. Toks variantas tikrai labai realistiškas. Šimti, pagrindinius 3 liquidity levelius šiek tiek pritrūks iki high ir pagal mano levelių sistemą tai bus kaip tik 0.75. Paliesta 0.75, tai lygiai tai, ką aš kalbėjau, man rodos, už vakarykščiam video apie vasaros range, kur nuo low iki high visą laiką retreisino apie 0.75 ir tai suformavo tą tokį konsolidaciją krentančią, tai kažkas panašaus, tikiuosi, bus ir čia. Vėlgi apie tikslesnius pasus gali pažiūrėti vakarykštį video, šiandieną daug nesikeitė, tai yra, kas kaip ir tas pats, marketas bandė šiandien rytą sukryst ir matom, kad gaudo supportą ant mano moving average. Tai yra, irgi pokytis. Matom, kad realiai po šito breakdowno surčia, tai yra, čia buvo paskutinis jo. Tai yra, šitas vynas buvo labai didelis, šitas vynas buvo mažesnis, perpų šitas vynas buvo dar čiut net 3 mažesnis. Ir po to čia vien losai ir matom, kad marketas kiek bandė prasimušti pro mano average'us, vis sukrysdavo kiaurai, vėl bandymas, vėl kiaurai. Čia retestavo iš vis nusilofino. Ir čia toks choppy range'as, kur liktai kiaurai, liktai ne kiaurai. Tai yra lyg ir prasimuša, bet po to sukrenta, lyg prasimuša, sukrenta, tai false entry signalai ir po šito volatility viso reikalo dabar matom pokytį, tai yra marketas prasimušia ir randa supportą ant mano moving average, padarė vėl naują high, vėl rado supportą, vėl padarė naują high, tai tikrai bildinasi ir trendas. Ir jau kaip vakar sakiau, kad iš mano testavimų, iš to, kad aš gerai žinau šitą strategiją ir plius minus kokie turėtų būti rezultatai, tai pats laikas vynui, pasakysiu tiek. Ir dabar jau stovi 3R beveik, 4 gal jau, 3R. Neblogai.
Tai yra, na, jeigu pasitvirtins ta mano 0,75 retracemento teorija, tai marketas tikrai užlėks. Ir tas moving average'as pakils ir kažkur čia gal duos man nusiimtą losą 7-8 ar būtų neblogai. Atpirktų man visą minusą šito range'o. Na, aišku, kad išeit dabar man į profitą reikia daugiau negu 7R, bet na, dideliai vineriai būna nuo bottom range'o, ne, vat, na, iš tokios vietos, kur buvo ilgą laiką, ne, kaip ir downtrendas, tai yra kaina judėjo žemiau mano moving average ir va tas pirmas prasibravimas ir pirmas impulsas, kurį visi normiai feidino, sujudos man didžiausią vinerį. Tai yra, kai jau esam toj galiniai trendo daly, na, čia man didelį vinerį duotų nebent breakas all time high ir va toks va skrydis man čia duotų, nu, žiaurų vinerį. Tai tiesiog nesitikiu, kad tai bus. Tai, na, geriausias mano betas dabar tiesiog šitoj vietoj praeitam break even, tai yra dabar ten, tarkim, duos na 7R vinerį, duos vėl losas, gal dar vienas, vėl duos kokius 7R. Ne. Ir vėl losas, vėl kokius 7R, na, čia taip lempiškai. Bet turiu omeny, kad vat, jeigu judėsim tam range'ą, tai vat man duos ne ir trade'us nuo range low iki range high. Ir na, čia bus nuo 7, kokių nuo 5 iki 10 gal ir vineriai. Ir aišku, tarpuose bus lotsų, tai turėtų plius minus ant break even man čia viskas išeit. Na ir po to, jeigu bus rimtas jau breakoutas, tada aišku bus rimtas vineris, jau tada man bus geri profitai. Ir taipogi, jeigu sukrysim tada jau žemiau ir nukrysim žemiau moving average šito, ir tada kažkada ateityje, kai bus vėl ralis nuo lows, kurį norime visi feidins, vėlgi šitas ralis man duos gerus profitus. Taip, tai čia apie šitą strategiją, kita strategija, kur irgi sakiau, buvau longe čia ant šito tipo exit buvo ir po to marketas pajudėjo toliau, tai čia, na, tai bus dažnai, nieko baisaus. Entris buvo čia, man rods. 1, 2, 3 low iki šito high 5 jo entris buvo čia ir noriu pažiūrėti tiesiog kiek man čia R gavosi, nes tik gavau notificationą, kad uždarė poziciją, bet dar nežiūrėjau, kiek man čia tiksliai gavosi tų profitų. Na, čia apie 8 R man turėjo gautis, gal biški daugiau, gal biški mažiau. Jo, 8,2, neblogai. Tai, na, vėlgi, strategija pritaikyta gaudyti būtent tokius va judesius, tai yra, na, deepus arba sideways range arba uptrendę. Tai yra, nes labai ilgas moving average'as 280 paskutinių candlų. Tai, na, jis gan lėtai juda, gan lėtai followina kainą ir va toks stiprus deepas prieš daily open ir po to stiprus retracementas viso movo mane kaip tik įmestų į orderį ir kiaurai praeitų čia, na, į tradą ir kiaurai praeitų mano moving average ir po to kažkur, kai jau trendas sulėtėtų, mane įstoplosintų. Tai lygiai su tokia intencija ir buvo kurta šita strategija ir, na, kaip matot, veikia puikiai. Vėlgi, toli gražu ne mano labiausiai profitable strategija. Expected value nėra labai aukštas, 0,05 gal, bet veikia. Trading galima. Ir, na, kadangi viskas sukasi automatiškai, tai kaip ir viskas ok.
Kiek mes šitą laiką turim? 10 minučių. Nu jo, tai paliksim turbūt. Taip dabar kaip yra. Tai yra. Dar užmėsiu akį į šitą, tai pagal šitą mano spoto strategiją entris man į spotą būtų na jo, čia nieks nesikeičia, entris būtų close aukščiau 1-2, nebent bensai nusiresetintų į raudonus, tada kitas flipas bensų šalius būtų entris, bet vėlgi, kadangi šitas uptrendas jau man davė profitus, tai dabar tikėčiausi poros losų iš eilės. Šitos strategijos win rate'as by the way apie 5%, tai na tikėčiausi gal 1, gal 2 losų, nedaugiau. Šita strategija bensai žaly. RSI 7 būtų entris, bet na vėlgi šitoje vietoje greičiausiai bus losas, nes visą šitą trendą iš vieno treido nutreidinau ir dabar turėtų būti losas teoriškai. Vėlgi čia man duos entry grinai į rezistencą, naudos kaip tipo long in breakout į all time high, bet na nemanau, kad jis bus, bet na vis tiek turėsiu imtą treidą. Tai jo, toks video šiandienai. Nelabai kas keitėsi markete, dėl tikslesnių pathų galit pažiūrėti vakarykštį video. Jo, tiek tada ir susitiksime rytoj.